Dabar per tą meditaciją susikoncentruosim ant buvimo sąmoningim. Buvim sąmoningu reiškia absoliučiai suvokti dabartį. Surask tiesą, kada tavęs nieks nejudins. Atsisėsk arba atsigulk. Kad ir kokis mintis dabar ateitų į tavo kraimį, tik pavėzėk vienas iš atstumo. Dabar pastebėk savo kvėpavimą. Ir ypač ton ramybės momentėlį tarp kvėpavimo. Įkvėpk per nosį ir sulaikyk kvėpavimą 4 sekundes. Ir tada 6 sekundes iškvėpk orą, lauk per burną. Tik neįsitemk per tus kvėpavimus. Atsipalaiduok. Kvėpauk, kiek gali skrebniau. Tik nepamiršk susikoncentruoti į momentėlį tarp kvėpavimą. Jeigu mintis tave blaško, pavėzėk vienas kapį spalvotus balionus, katriai atsiskir nuo tavęs. Į paleiskonus. Leisk anim išplaukti. Bo, jau esi dabartį pilna. Tavis nekontroliuojant mintis. Tu pripažįst, kad anos ir tik mintis. Anos atsiranda už tavęs, bet anos tau netur niekas skolo. Tu anos dominuoji. Suvok tą dalyką ir paleiskanas su vėju. Dabar pajausk savo širdies plakėjimą. Kartu su kvėpavimu. Pajausk, kaip drabužė leit tavo odą. Pajausk paviršių un katro esi. Pajausk, kaip tavo kūns spaudas į ton paviršių. Dabar atidžia pajaus kiekvieną kvapą. Kiekvieną spalvą. Pastebėk detalės. Į garsą katron girdi. Pajausk erdvės temperatūrą.
pabūk rami. Suvokdams viskon, kas ir tavi ir aplinkau tavi daba. Grina daba. Vo, kon reiškia būti samoningu. Kaip jau būsi pasiruošęs, po biški, pradėk vėl grįžti į savo kasdienį gyvenimą. Visą laiką gali grįžti ir pamedituoti vėl su manim, kada tik panorėsi. Geros dienos arba vakar. Subscribing.